Sveiki gyvi, atvykę į Vanagas Extreme Machines. Šiandieną čia mes turime sunkiausią Lietuvos kariuomenės ratuotą techniką Boxer Vilkas. Mano pliugaro stovi pats brangiausias Lietuvos kariuomenės pirkinys. Kalbu ne apie vieną vilką, bet kalbu apie visą gaują vilkų ir skaičiaus natūralu, kad mes tų vilkų neskelbsime. Jie nuolatos papildo Lietuvos kariuomenės gretas. Štai ši technika yra surenkama ten pat, kur surenkami ir Vanagas Extreme Machines, jau rodyta Leopard tankė. Taigi, pėstininkų kovos mašina ta ir reiškia, kad ši technika yra pritaikyta pervežti pėstininkus. Čia telpa 8 keleiviai, arba turbūt įvairiom modifikacijom galima būtų ir kažkaip kitaip sudėlioti. Ir šį transportą valdo 3 džentelmenai. Nu, gali būti ir damos. Tai yra vairuotojas, taikytojas operatorius, mes jį galim vadinti šauliu, ir vadas. Boxeris žinomas tuo, kad jisai yra dalinamas į 3 atskirus modulius. Pirmasis tai yra vairavimo modulis, arba galim pavadinti platformą, su varikliu, kuri juda. Tada yra misijos modulis. Grubiai, 1/3 automobilio. Šiuo atveju tai yra vadavietė arba pėstininkų pervežimui. Ir ginklų modulis, pavadinkime tai bokšteliu. Boxer ar Vilkas. Teoriškai gamintojas šiai technikai yra davęs Boxer pavadinimą. Vokiškai turbūt Boxer tai yra toks tarnybinis šuo. Kitaip tariant, technika, kuri atlieka labai aiškia konkrečią misiją. Bet šią techniką mes galime pagristai vadinti Vilko vardu, nes Lietuvos kariuomenė turi specialiai jai pagamintą Boxer modelį, kurių neturi jokios kitos pasaulyje kariuomenės. Taip kad jeigu jūs pavadinsite šią mašiną Vilku, vieninteliu vardu, jūs irgi būsite teisūs. Vilkai Lietuvos kariuomenėje tarnauja nuo 2019 metų. Truputėlį skaičių. Kovinės parengties svoris, štai šio vilko, yra 36,5 tonos. Tikrai sunkus daiktas. Jo ilgis yra truputį daugiau negu 8 metrai. Jo aukštis 3,90 m. Ir plotis yra beveik 3 metrai. Prošvaista po automobilio dugnu yra apie 0,5 m. Jinai gali kisti nuo to, kiek daug yra pripūsti vilko ratų. Vilko priekyje yra įmontuotas variklis. 15,6 litro darbinio tūro V8, tai yra V-formos 8 cilindrų variklis su dviejomis turbinomis. Jisai išvysto 720 arklio galių ir sukimo momentas 2700 Nm. Aš įvairioj technikoj ieškau sąsajų su Dakaru. Ar žinote, kuo Boxer Vilkas yra susijęs su Dakaru? Pavarų dėžė, kuri yra šalia variklio, 7 pavarų dėžė, yra gamintojo Allison, tai yra amerikiečių gamintojas, ir būtent tokiamis pavarų dėžėmis lenktyniauja sunkvežimiai Dakare. Maksimalus greitis yra pribotas iki 90 km per valandą, bet pikti liežuviai sako, kad šis daiktas gali važiuoti ir gerokai virš 100 km per valandą greičiu. Nepamirškite, tai yra 36,5 tonos. Vilko dugne yra sumontuoti net 3 bakai. Jų bendras tūris yra 560 litrų ir su pilnai pripildytais degalų bakais jisai gali įveikti iki 1000 km važiuojant bendro naudojimo keliais arba beveik 500 km vykstant raižytą vietovę, kitaip tariant, ten, kur nėra kelių. Vilkas yra varomas visais 8 ratais, taip pat galima kiekvienai ašiai sujungti po blokiruotę, kitaip tariant, visi 8 ratai suksis visiškai vienodo greičiu. Vairuojamos yra 2 priekinės poros ratų. Ar žinote, į ko Boxeris yra panašus į BMW kregždę? Tuo, kad kai važiuoja, nu kaip čia, laisvų nuo darbo laikų, jisai yra galų varomas, arba kitaip tariant, tik tai 4 iš 8 ratų yra vedami. Vilkas neturi atsarginio rato, bet šios padangos tai yra tam tikra prasme turinčios run flat technologiją.
kitaip tariant, susprogdintas ar pašautas ratas, juo vilkas gali numatyti dar apie 100 km. Taip pat viduje yra sumontuota ratų slėgio kontrolė. Kitaip tariant, šiuose padangose ekipažas gali slėgį keisti nuo mažiausiai 1,7 baro. Tuomet padangos susiploja ir ši transporto priemonė turi labai gerą sukibimą. Arba važiuojant per kietus paviršius, akmenis ir kitas aštres vietas, padangas galima pripūsti beveik iki 7 barų. Žinokit, nustebino, bet tas daiktas turi diskinius ratų stabdžius. Geras, kažkaip nežinojau šito fakto. Jeigu mes kalbame pakabą, tai yra daugiasvirtė pakaba ir kiekvienam ratui yra net du amortizatoriai. Jeigu atsimenat, mano dakarinis galiuksas anksčiau irgi turėjo po du amortizatorius ratui. Tai tokiu atveju 2 kart 8 yra 16 amortizatorių šiame vilke. Siūlau apeiti aplink vilką ir pasižiūrėti, kas čia kur sukomplektuoti. Tai vat štai čia ant priekio, štai šis toks kaip ratas atrodantis reikalas, tai čia yra susukta spygliuota viela. Per čia iškeliauja oras, kitaip tariant, viršui stovi radiatoriai, ventiliatoriai ir per čia yra išpučiamas karštas oras. Tai čia šonuose ir viršuje yra daiktadėžės. Šiuo atveju aš matau, kad čia supakuota vilkimo virvė. Vilko gale, aš matau, kad yra specialioje parinktyje purvasaugiai. Jie paprastai tabaluoja žemiau, bet jeigu važiuoja kažkur prastais keliais, tai kad jų nenuplėštų, matau, kad yra speciali kaip čia, sumažinimo funkcija. Gale yra milžiniškas liukas, atidarysim per jį. Ekipažas ir pėstininkai gali patekti į automobilį ir atgal. Štai čia šiuo metu yra uždėti veidrodžiai. Jeigu vilkas turėtų važiuoti mieste ir turėtų manevruoti, tai tie veidrodžiai persideda automobilio priekį. Tai transportavimo metu jie keliauja. Štai čia gale matau galinio vaizdo kamerą, periskopą, per kurį ekipažas ir gale esantys žmonės gali matyti, kas vyksta technikos gale. Na ir aišku, masyvios vilktis. Kitoje vilko pusėje taip pat turime daiktadėžės, čia šone ir viršuje. Turime filtravimo sistemą, kurioje yra net ir aktyvus filtrai. Taip tariant, ne tik nuo dulkių, bet ir nuo kitų pavojingų medžiagų. Ekipažas viduje yra apsaugotas. Na ir štai mes vėl grįžome į automobilio priekį. Ar žinote, kaip ekipažas valdo šį monstrą? Grubiai štai čianai sėdi vairuotojas. Jisai yra arčiausiai priekio sėdintis dalyvis. Tada už jo yra kovos mašinos vadas. Ir šalia jo, kitoje pusėje, yra operatorius taikytojas, kuris dirba su visomis sistemomis, tuo pačiu ir atlieka naikinimo funkciją. Per šiuos periskopus ir įvairias esančias kameras vairuotojas mato visą vaizdą. Šiuo atveju tai yra vilko kovinė parengtis. Manevruojant taikos metu, šis liukas gali pasikelt šiek tiek į viršų ir vairuotojas gali matyti daugiau. Matot, priekinis langas turi net 3 valytuvus su apipurškimu. Geras, ne? Kaip matote, patranka, bokštelis sukasi 360 laipsnių kampu ir sukantis ties anteną, patranka kyla į viršų tam, kad nenulaužtų antenos. Patranka turi stabilizavimo funkciją, kitaip tariant, jeigu tu važiuotum su šiuo vilku vietoje, kur nėra kelio, ant patrankos uždėtum litrinį bokalą alaus, išsai neįsipiltų. Bokštelė su patranka taip pat turi full speed funkciją, kada jinai tikrai sukasi pakankamai greitai aplink savo ašį. Nenorėčiau būti šitos patrankos kitoje pusėje, jeigu kažkas sugalvotų su ją mane naikinti. Pakalbėkime apie vilko ginkluotę. Visų pirma, tai yra 30 mm Bushmasterio patranka, kuri yra šalia sudubliuota su FNMAG kulkosvaidžiu. Taikytojas operatorius, vadas, mato visą vaizdą, nesvarbu, diena ar naktis, šalta ar karšta, per štai šias arba kai kurias kitas kameras ir bokštelio viršuje yra prieštankinės Spike raketos. Ar žinote, kaip Spike raketomis yra naikinamas priešų tankas?
mašinos vadas turi atskirą ant bokštelio sumontuotą kamerą ir gali matyti visą vaizdą 360 laipsnių aplink savo ašį. Vilko viršuje yra atskira meteorologijos stotis, kitaip tariant, meteorologijos stotelė, kuris sako, kokios sąlygos yra aplinkui. Tuo metu jūs matote štai čia, vienoje ir kitoje pusėje esančias antenas. Kaip žinia, ryšiai yra viena iš svarbiausių Karybos sričių, arba tai yra labai svarbus reikalas. Gale sumontuota standžioji vilktis, jeigu reikėtų vilkti kitą komandos narį, yra du avariniai liukai. Beje, vienas yra ir virš vairuotojo, jisai yra ne išlipimui, bet daugiau turbūt aptarnavimui. Na ir viename ir kitame šone yra sudėtos dar kelios daiktadėžės. Bokštelio kairėje ir dešinėje yra dūminiai užtaisai, kitaip tariant, tuo metu, kai vilkas nusprendžia pasislėpti, jisai gali išleisti vieną arba kitą pusę dūminis užtaisus arba padaryti viską vienu metu. Gale yra greito atidarimo liukas. Sezamai, atsiverk. Štai taip atsidaro visas vilko galas, kad tu patogiai galėtum susikrauti savo krovinį arba sulipti, pasikrauti ir taip toliau. Nors jūs galite pamatyti bokserio vidų tam tikrose atviruose šaltiniuose, visgi vilko interjeras nėra rodomas. Todėl, kad vilkas yra tik Lietuvos kariuomenėje tiekiamas modelis ir saugumo sumetimais nėra rodomos visos viduje esančios technologijos. Ir taip geriau, tegul priešas bijo. Taigi, tradiciškai saugos reikalai, deduosi šalmą, sėdu į pėstininko vietą, rampa gali užsidaryti. Damos ir džentelmenai, tiek šiandieną Vanagas Extreme Machines apie Lietuvos kariuomenės pasididžiavimą, pėstininkų kovos mašiną Vilkas. Nepamirškite prenumeruoti mano kanalo. Jei patiko šis video, spauskite like, pasidalinkite juo su savo draugu ir nepamirškite nukeliauti į Contribee platformą, kur galite prisidėti prie mūsų komandos. Iki greitų pasimatymų, iki.